Kiek vėluodami, pradedame konferenciją šį gražų penktadienio rytą čia Vilniuje. Konferencijos pavadinimas kaip teiginys – pasitikėjimas darbo santykiuose, misija įmanoma. Skamba labai gerai. Ir šioje dienoje taip pat turėsime pranešimus gan svarbiamis temomis. Labai norėčiau visus pakviesti pranešimuose dalyvauti aktyviai, tai mes juos klausysime, bet vėliau taip pat turėsime ir aptarimo laiką. Tai turite savo užrašus, turite ir savo patirtis ir manau, reaguodami į skirtingus pranešimus galėsime užduoti teisingus klausimus, kad gauti savo reikalingus atsakymus. Tai dar šiek tiek vėliau įvesiu ir į kitus elementus, bet pačioje pradžioje noriu įvardinti tą, kas yra labai svarbu. Tai, kaip ir minėjau, esame tarptautinėje konferencijoje Pasitikėjimas darbo santykiuose, misija įmanoma. Tai yra projekto Social LT finansuojama Norway Grants fondo baigiamasis renginys. Ir klasiškai, standartiškai, pačioje pradžioje norėčiau pakviesti tarti sveikinimo žodį. Ir šiandien su mumis yra Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkė Inga Ruginienė, bei taip pat Lietuvos pramonininkų konfederacijos generalinis direktorius Ričardas Sartatavičius. Tai dar prieš duodant pirmąjį žodį Ingai, noriu šiek tiek įvesti į tokį, galbūt ir kiek smagesnį elementą. Tai kadangi jau finansuoja Norway Grants ir ta Norvegija yra kaip siekiamybė, šiaip šiaurės šalis su savo darbo aplinka ir tuo tokiu saugumu, stabilumu yra pavyzdys, kurio mums galbūt ir reiktų siekti. Jie turi ir tokį pasakymą, kad pasitikėjimas yra šiaurės šalių auksas. Na ir ta realybė, kad mums šito aukso labai trūksta. Mes vis dėlto esame dar labai stingantis to pasitikėjimo. Šioje konferencijoje mes svarstysime, ar įmanomi lygiaverčiai santykiai darbo pasaulyje, kai gyvename kultūroje, kurie pasitikėjimas, kaip po toksai, daugiau išimtis negu taisyklė. Su šitais pirmais žodžiais ir kviečiu čia į mano vietą gerbiamą Lietuvos profesinių sąjungų konfederacijos pirmininkė Inga Ruginienė tarti sveikinimo žodį. Labas rytas visiems ir žvelgiu į salę ir labai malonu matyti ne tik tos kolegas, kurias kiekvieną dieną šiandien susitinku darbe, bet ir tuos draugus ir bendraminčius, su kuriais jau senokai buvom pasimatę, bet šiandien yra proga iš tikrųjų padiskutuoti, pasiginčyti, galbūt netgi ir kažkokių bendrų minčių ir sutarimų rasti. Tai sveikinu jūs visus ir, bandysim būti drąsus ir šiek tiek pakalbėti apie socialinį dialogą. Tai kai kada, kai pasakai socialinis dialogas, tai visiems atrodo taip kažkoks nesuprantamas žodis, bet esmė jo yra tai darbdavio ir darbuotojo tarpusavio santykiai, darbdavio ir darbuotojo tarpusavio sutarimas ir bendrų sprendimų, idėjų ieškojimas. Tai yra daugiau apie tai, kaip įmonėje, organizacijoje ir įstaigoje galima dirbti kaip komanda, kaip nuo autoritarinio režimo pereiti į horizontalų vadovavimą ir kartu su savo komanda ieškoti tam tikrų sprendimų. Tai šiandien misija turbūt tikiuosi, kad bus įmanoma pakalbėti apie tai, kokia yra svarba kolektyvinių sutarčių, kas tai yra, kad tai nėra tiesiog kažkoks popieriaus lapas, kurį pasirašom tam, kad mes tiesiog jį turėtume, bet matyti tai yra tas dokumentas, kuris ir užvainikuoja būtent darbdavio ir darbuotojo tvarius santykius. Ir tai yra matyti tas stabilus pagrindas, kurio mes siekiame, kad kiekvienas darbuotojas jį turėtų. Tai tikrai dar kartą sveikinu, tikiuosi būsite aktyvus, klausite įvairių klausimų ir mums išeis ne tik toks sausas galbūt pranešimų klausimas, bet ir galbūt įsiliesite į aktyvią diskusiją. Ačiū.
Tai ačiū labai, Inga. Ir dabar taip pat kviečiu Lietuvos pramonininkų konfederacijos generalinį direktorių, tai Ričardas Sartatavičių, tarti sveikinimo žodį. Ačiū labai. Labadiena, mėly kolegos, partneriai, bičiuliai. Aš taip jau buvau pasiruošęs kalbą maždaug ilgesnė ir trumpesnė. Ta ilgesnė tai yra 40 minučių, o trumpesnė 35. Kiek renkatės? Gerai. Tada darysiu trumpą visiškai. Iš tikrųjų, man labai malonu būti čia. Iš tikrųjų, Pramonininkų konfederacija yra, save mato visuomenėje kaip atsakinga partnerį, kuris savo socialinį partnerį, kuris savo gebėjimais, žiniomis tikrai prisideda prie ekonomikos vystymo, prie užduočių keliamų sprendimo ir ta socialinė partnerystė įmanoma tik tai turint iš tikrųjų gerą socialinį dialogą. Kitai sakant, kai socialiniai partneriai, darbdaviai ir profsąjungos ir darbuotojai vienas kitą girdi, stengiasi išgirsti ir ieško sąlyčio taškų. Tai iš tikrųjų tas bendradarbiavimas, kai yra surasti tie sąlyčio taškai, kai abi pusės randa vardiklį bendrą, iš tikrųjų sąlygoja ir reformų pokyčius, ir rezultatų siekimą, ir bendrą pasitenkinimą darbu ir darbo rezultatais. Tai iš tikrųjų tokie projektai kaip šitas, kuris yra sociality, naudingi ir labai reikalingi. Jo metu iš tikrųjų mes turėjom galimybę ne tik diskutuoti, bet ir pasidalinti patirtimi, didinti savo supratimą ir komunikavimą, o iš tikrųjų ir išgirsti labai daug teigiamų Norvegijos patirčių, kadangi iš tikrųjų šiaurės šalis, ypatingai Norvegija, jis seniai garsėja savo galimybę, savo sugebėjimu rasti gerą partnerystę tarp darbdavio ir darbuotojo. Ir tai yra dar plačiau. Tai kalbama ne tik apie darbo santykius, bet ir apie inovatyvių darbo vietų kūrimą. Tai yra iš tikrųjų pagal savo vidurkyje tam klausimai skiriama daugiau dėmesio negu Europos Sąjungoje. Tai mes manome, kad iš tikrųjų tas mūsų procesas bendradarbiavimo yra labai ilgas ir labai džiaugiamės, kad mes radom tą galimybę sutarti ir šiandien pasirašyti sutartį, kurį LPK vis tiek mes manome, tai yra tik tai pradžia gerų darbų. Tai turi būti tęstinis projektas, nes darbdaviai ir darbuotojai yra tikrai tarpusavy susiję. Jeigu laimingas darbuotojas, laimingas darbdavys, jeigu laimingas darbdavys ir darbuotojas, vadinasi, siekiami rezultatai, jie yra pranoksta lūkesčius. Visiems yra patogu, gera ir malonu dirbti. Tai tą džiugę gaidą, tą kryptimį mes einame toliau ir manome, ir sakome, kad Lietuvos pramonininkų konfederacijos ir toliau vystys tą socialinį dialogą ir manome, kad šiandien pasirašytas dokumentas tik tai yra pradžia tolimesniai mūsų bendriem sąlyčio taškam ir naujom inovatyviom mintim vystyti. Ačiū labai ir geros konferencijos. Ačiū Jums. Na, tikrai labai pozityvus sveikinimas. Prisistatysiu ir aš esu Lietuvos aktorių gildijos profesinės sąjungos pirmininkas, tai čia irgi tik tais, kad pasakyti, kad mes esame tam pačiam lygmenį, esame tie patys darbuotojai arba tie žmonės, kurie atstovauja darbuotojus ir norime sukurti geresnės sąlygas darbo aplinkose. Ir ta pozityvi žinutė tai, kad kai darbuotojas yra laimingas ir darbdavys yra laimingas, na, tikrai jinai yra tiesa, tačiau ar tai misija įmanoma? Ir susitarimas, apie kurį kalbėjo Ričardas, jisai yra tikrai pradžia. Ir su tuo susitarimo tekstu turbūt, jeigu dar nesate susipažinę, turėsite galimybę, tačiau tikslas yra kur kas didesnis, gerbiamas Ričardai. Susitarimo nepakanka ir kolektyvinė sutartis turbūt turėtų būti artimiausias siekis, kurio turėtume pasiekti. Bet turbūt ne apie tai dabar. Ir apie pačią konferenciją kelios šiek tiek informacijos. Tai
turėsime 3 pranešimus. Pranešimų trukmė bus apie 20 minučių. Po pranešimų turėsime laiką klausimams atsakymams, trumpiems klausimams atsakymams. Ir vėliau turėsime pertrauką bei to paties susitarimo pasirašymo ceremoniją bei diskusiją pačioje pabaigoje. Tai viso šito renginio metu kviečiu, kaip ir Inga kvietė, aktyviai dalyvauti, įsijungti ir tapti to visos informacijos ir visų žinių šaltinio dalimi. Na ir pačioje pradžioje noriu pakviesti pirmąją pranešėją, tai yra iš Norvegijos, Norvegijos profesinių sąjungų konfederacijos tarptautinių reikalų departamento patarėja Yaninos Uunli, kuri pristatys Norvegijos modelį, dėl kurio 90% šalies gyventojų gali vadintis vidutinė klase. Ir tai žavi daugelį. Toks modelis nėra įmanomas be profesinių sąjungų, tą mes puikiai suprantame, o pranešėjai papasakos apie beveik 1 milijoną narių turinčią organizaciją. Pranešimo pavadinimas Norvegijos modelis - pasitikėjimu grįsti darbo santykiai. Tai, Janina. I'll need some help from Sigita right now while I'm doing some other things. Richard, can you please take care of this until the end of my presentation? And if I forget, you just remind me, okay? Thank you. I'll do it. Thank you. Just Very good. So, here we go. So my presentation, Confidence in the Labor Relations Mission Possible, that's the name of your conference, right? So, but my presentation will be about the Norwegian model, trust-based labor relations. Like it's been mentioned here for a couple of minutes ago, is it actually possible to get both the employers and the employers happy? Is it even possible? But we say this is the only prerequisite of a normal society that everybody wants to live in. It's not only possible, it has to be like that. That's the only prerequisite. Whenever you've probably been listening to any kind of presentations like that before from the Norwegians. 99% of cases, I guess you would see that picture. Regardless of if it's LO, if it's NHO, if it's any other kind of trade union or sector or whatever, because we're very proud of it. It was on The Economist in 2013, 14 pages about the Norwegian model in The Economist. A country of 5 million inhabitants. Well, it's not very strange. We really, really love the picture. So what's the secret? The next supermodel. That's how it's been called in The Economist. So, and the question there was, why should the world look at the Nordic countries? Well, let's see. The Nordic countries are some of the world's best countries to live in. In Norway, this is not because of our high mountains, deep valleys and long fjords, or our catchy pop music for that matter. No, it's because we have organised our societies the way we have, according to what we call the Nordic model. A model that ensures that most people are employed, that we are efficient and that we even out income. The core of the Nordic model consists of 3 basic pillars: organised work, economic governance and public welfare. These 3 basic pillars work together, and if one of them fails, then the whole model fails. Let's go around and take a look at the different pillars. The labour unions are pushing up low wages,
and they agree on what is an appropriate wage increase in society from year to year. Negotiation and conflict can also happen, but it is done with an orderly, clear framework. When our working life works, the state can collect taxes and fees that keep the wheels turning. The goal is, among other things, to facilitate economic growth, even out differences, create safe working conditions and high employment. This gives us the values that make the third pillar possible, our public welfare. People in the Nordic countries have the right to education, cheap health services and other services. This gives Nordic workers a safety net, which creates security and stability in everyday life and makes us more efficient at work. Which brings us back to the labour market. With more efficient employees, companies are able to pay the increased wages, but only by constantly modernising. What holds the entire Nordic model together is trust. Trust between the various parties, and trust that the system works. That foundation of trust has taken a long time to build, and it has not always been easy. It is, of course, more complicated in reality, and the system is far from flawless here in the Nordics. Still, we see that it works. In fact, it is ordinary people like you and me who have worked together to put in place the policies that underlie the Nordic model. So this is one of the videos that's actually part of the project which I launched during the pandemics, when it was very difficult. You know, there was just no possibility to travel together, to visit, like being here in the conference, to basically do the project activities. So I thought lots of our advisors are quite busy and maybe cannot be present, and at the same time it was not easy to coordinate our schedules. So I thought, well, we just make some kind of, videos from 3 to 5 to 14 minutes long, depending on the subject, social dialogue, wage formation, whatever, anything related to the trade union work. And then we can share it with our partners. So, and this is a result, the first result of this project. We made 20 videos in total, and they will be subtitled, I think, in 5 languages. Here you can see the English translation, but I think we will do the Latvian, Estonian, Russian, Polish, Bulgarian, Romanian, like all of the countries we have a project with. So you can actually choose the subtitles, just like you do in Netflix. I think it's pretty cool. So that was the first video, and I think you can forget anything about the presentation, anything I'm about to say, but you can always go back to those videos. There's another one coming, and the Nordic model will be explained to you in a very simple way that everybody understands, and you will remember, the basics. So, like it's been mentioned in this video, it was a very long road. It was a very long trip. It's not something that happens in 1 week, or 2 weeks, or 1 year, or 5 years, or even maybe 20 years. It actually took 100 years for Norway to come where we are now, and it's not always been like that. Back in 1905, I think Norway was the poorest country in Europe. You see? 1905, the poorest country in Europe. And many people think, well, it's because of oil. Well, it's not because of oil. It's what you did with the oil. It's how you decided you will govern the whole system, how you will divide the wealth. And I'm going to come back to this many times during my presentation. There is a cake. There's a cake that we bake together. It's what the society, the whole country generates in money, the finances. This is the cake we have. Can be bigger, can be smaller, but this is the cake we have to divide, the share. We know lots of other countries that also have oil. Saudi Arabia, Russia, you name it, any other. It's always a cake, but who's getting which kind of share? This is very important. So it's not about the oil, it's about how we decided what to do with those profit money. This is important. So how did we get there? The Nordic model emerged through unrest, conflict and class struggle. It was created at a time of poverty, hardship and unemployment, but has also contributed to the Nordic social democracies being considered some of the world's best countries to live in. But how? Let's go back in time to over 100 years ago. The Industrial Revolution of the 19th century has completely changed our societies. Young people are fleeing the countryside. New factories are constantly emerging in the cities, and few earn a lot from the fact that many earn little. This leads to some tough conflicts.
By the end of the 19th century, more and more workers organized themselves into unions, and in 1900, employers gather in their own unions too. In 1907, a major labour dispute is resolved for the first time by securing a set minimum wage and a nationwide collective agreement for the iron industry. There are tough negotiations, but both parties understand that conflict is expensive and that making an agreement pays off. So they come to a compromise everyone can live with. This agreement will turn out to be an important precursor to the Nordic model, because in the interwar period, the struggles remain fierce in working life and the unrest affects every part of society. But a turning point comes in 1935. For the first time ever, employers and employees agree on a joint main agreement, a kind of working life constitution. It is the key to a permanent collaboration between employees, employers and the government in the period after World War II. Thanks to this agreement, the three parties managed to find broad-based compromises that benefit everyone. And this is how mutual understanding emerges across conflicting interests. This is how trust is built between those who are in difficult conflicts. And so, the Nordic countries managed to agree on more and more welfare schemes after World War II, which helped to even out the gap between rich and poor. It creates security for everyone, and it provides a more stable and profitable working life. This cooperation between the three parties is the key to creating the Working Environment Act in 1977, which ensures all employees' co-determination and the right to be heard through union and safety representatives. But even so, when millions of people lose their financial safety net during the financial crisis of the 1980s and 1990s, critics of the model emerge. They believe that the public sector is too big, the taxes too high, and the unions too strong. But the Nordic model was born in times of crisis, and it has shown that it can withstand new ones. And the most important capital is the mutual trust between the three parties that have built the welfare state together: the government, the employers, and the employees. It is these three who now, in our time, will face the climate crisis and embark on one of the biggest changes yet. So that we need everything history has taught us about common solutions to common challenges. I think it's very important, common solutions to common challenges. As you could see, it's the employers and the employees that came together back in the 30s, where we had lots of strikes. I mean, we lost over 250 days in strikes. I think it was the highest amount in whole Europe. So what happened is that the employers and the employees organizations came together and said, well, you know, we're tired of it, we're sick of it, we're not going anywhere. And the government, you know, it wasn't handling this in a very good way. The strikes, they come with gunfires and everything. And the employers said, well, we have to stop, we have to agree, we have to make peace. We have to have peace. And that's how they came to this basic agreement in 1935, which would be renegotiated every 4 years. It's still called the Constitution. There are very small changes made. Very small changes. So it's almost just as good as the Americans would say their Constitution, which makes it works. But there is no a single word about wages there. This is the next thing we are going to talk about. So basically, the Nordic model, very shortly, or not so shortly told, it's universal welfare arrangements and a large public sector. The public sector now is about 35%. Over one third of the whole population is engaged in the public sector. What does it mean? It doesn't mean that they don't produce. They produce lots of socially very important values, right? But they don't really produce in industrial terms of, saying. And coming back to this cake, right? There's a big cake, there is an industry, several industries, generating the money into the economy. And we have to give over one third of this money to the public sector. So how do we agree how we share the cake? We'll come back to that. Then we have high employment rates.
both men and women. I think it's about over 70% are engaged full-time, and other 20-25 or so working part-time, mostly deliberately because they want it. And I think the unemployment rate is varying from 3 to 2 to 4%, depending on, it never goes a little bit, much more higher than that. Very small wage differences and a large degree of social mobility, which means in the United States, for example, if you're born poor, there is a very, very big chance that you will die poor. Your family will probably never generate enough money to put you through college unless you're an exceptional talent in studies or some kind of sports. So in the United States, it's maybe 90% chance that you were born in a poor family that doesn't have very high income. The social mobility rates will be very, very low. In Norway, anything is possible. You can born with, like you mentioned, 90% belonging to the middle class. So you can be born, your parents can work as, I don't know, fish packing factory or something, or they can be, investors or anything. You will still have free kindergarten, free schools, and free college, free university education. There is a very low percentage of private schools in Norway and private kindergartens. We are very much against private, right? And private hospitals as well. There are actually no private hospitals when it comes to, treating very serious diseases like cancer or during some kind of surgeries. You can go to a private, GP doctor, but then to make something serious, you will be referred further to the public system. And the same is about the public schools. We have French school, German school, Steiner school, some Montessori school, and that's it. There's 8 schools. The rest of the public schools. The princess and the prince and whatever you are, you go into the same school as your neighbor whose parents work in a fish packing factory. At the same time, we don't have jobs like, you will never see a person packing your groceries in a grocery store, like you would say in the United States, or filling the fuel into your car and washing, your car shells in a petrol station, because it's too expensive for now what you have these kind of jobs. We will do automatization, and that's why we are also almost up front in the world when it comes to exploring this kind of IT and or kind of artificial intelligence and robotics and everything, automatization. Those of you who have been to the study visit, I see there are some faces. We visited Tina, the dairy production company, the biggest producer of dairy products in Norway. And during the study visit, we could actually see the floor, their production, how it happens. Everything has been optimized, everything. People are basically, nobody's carrying anything physically. Everything is very, you have it on the board, everything is electronic. Why? Because it's too expensive to have the people standing there, writing something, delivering. So you see, too expensive to have the labor, very small wage difference. So how would you do it? We either don't have this kind of jobs, packing your groceries, or we do, the robotics. And that means that they have to, there's lots of innovation and technological innovation. Norway is almost up front in the whole world. So it's a win-win situation for everybody. At the same time, small wage difference, which means that the lowest paying jobs in Norway are much better paying than, for example, let's see in France, the cashier at Lidl, which is not that far from here, right? In Norway, earns 84% more than the cashier in France. At the same time, a doctor or an engineer in the United States will earn about $20,000 more than in Norway. So the wage difference is like this, In the United States or other countries, it could be much more. In Norway, it's actually not that much. So the lowest paying jobs been lifted up. They have quite good salary. At the same time, traditionally high paid jobs,
taken down. But why do they agree? You're saying, well, are they stupid? I mean, why would they do that? Why would they give like a share of a really good salary to be a part of the system? Well, because the system gives them the security. Either you're a lawyer or a doctor, you still get sick, you still get kids, you still have to go to the hospital, you still can lose your job. And the state will, you know that the state will always come in and support you, that you will have a very decent kind of living even if you lose your job, regardless if you're a lawyer or you're a cashier. Strong employers organization and trade union, that comes back to the history. Back when it all started with the basic agreement, social dialogue, like Inga has mentioned, is the gearbox. It's the gearbox itself. The government, if NHO and LO agrees on something, unfortunately a representative from NHO is not here, so I will have to have be his advocate as well and have, pretend that I'm Rolf standing here and being his voice. And he would say in this situation, if LO and NHO, and I'm referring to the employer organization and the employer organization which I represent, if they agree on something, the government cannot do anything. Because we have so many people behind our back. LO represent over 1 million of employees. And in total, in production, we have 2.5, which means over half. Our voice is very strong. At the same time, also NHO represents about over 25,000 different companies. So if the employer organization and the employer organization agrees on something and think this is a good idea, this is something we have to do, the politicians cannot do anything because we know that a lot of voters behind our back. So if they don't agree with us, they will not be re-elected. So simple as that. Centrally coordinated wage formation and local bargaining at company level. Centrally coordinated wage formation is very important. This is something that LO and NHO negotiate every 4th year, and then the local bargaining at company level. But it's during the central coordinated wage formation that is this, the percentage is being established. For this year, it's about 3.7, which means everybody is getting the wage higher by 1.5%, and then 0.9 is the overhang for the next year, and then 1.5 is where you can negotiate during on the company level. But this is where the real democracy happens, on the local level. And again, NHO would say, our managers trust the shop stewards so much, and it's actually true. And because the shop stewards know everything about the company, everything. It's very open, they can, check everything, and they know what happens. And they know what is important for the company to, basically survive, thrive, do it better, keep all the jobs. Why is it important? Well, if the company is doing well, don't go bankruptcy, all the workers that are there are going to keep their jobs. The family is going to have a good life. The company is going to develop itself further to generate even more money into the scale. So everybody wins in the situation. And let's say the managers, when they want to make some kind of changes, technological changes or whatever changes, they always go to the shop stewards to get the information because those are the people that have the most information, even more than the management. That's quite interesting. And the next one, close cooperation between the government, employers association and the trade union confederation, as well as a strong co-determination and participation at company level. Well, basically, this is summing up everything I've just said here. Close cooperation between all the parties. Why does it happen? Because everybody wins. Everybody wins. If you think about it, everybody wins from this situation. We push our economy further by keeping our jobs, by generating more money, by selling more goods abroad. Because, Norway is a very small economy compared to, it's not a small economy, but it's a very small country, and we're very, very much dependent on selling our goods abroad. Why is it important? We'll come back to it. So, to sum it up, I hope you already understood that LO and NHO are both very respected social partners, and our voices are very, very strong. So, but how everything started? How did we come there? Just a little bit, very short history of Confederation of Trade Unions, LO, the organization that I represent.
It was established in 1899, and the employers followed just a year after. So NHO was established in 1900. We have 25 affiliated branch unions and about 970,000 members. I think 100,000 members. I think it's even more now because during the pandemic, we have actually increased our membership by 20,000, which is quite important. So why? Because people could see that we were doing our job actually. We were securing the income, we were securing the jobs, even if they could, be laid off temporarily, we were still doing the jobs, and they could actually see the result, and they decided to join a union. More than 50% of our members are women, and yes, that's okay. And 60,000 shop stewards on all levels. That's quite a big number, right? We are experienced participants in tripartite relations and Norwegian social dialogue. So, Nordic model, coordinated national wage formation. Everybody is always very interested in that, but it's important. I mean, it's money. Everybody loves money, right? In Norway, we have a history of more than 100 years with CBAs as a fine-tuned and very balanced instrument. We have to remember that we have peace obligation throughout the agreement period, which is for 4 years, which means we don't strike. This is something we agreed on, to have a good production, to make peace, to not have any conflicts. We have this peace obligation. We agreed, okay, every 4 years we renegotiate, we fight, we have conflicts, we discuss, but when we're done, we are done. We keep the word. For 4 more years, no strikes. During the negotiation period, yes, but after that, no strikes. Why is it important? Then we can actually do what we're best at. We can produce, we can generate more money, we can make the cake bigger, right? So, but we have to distinguish between dispute of interest and legal dispute. Of course, the legal disputes, which are like violations of law, are allowed. You can do the legal disputes, but not the dispute of interest, which has been renegotiated every 4 years. So, value added. What is the value added? It's a common framework, cost-based framework, efficient way of managing the workforce, solid conflict-solving process, both legally and as a social dialogue, and it's great as a dynamic platform for involvement between management and employer representative. Like I mentioned, our shop stewards know more about the company than management does, actually. And then, of course, we combine micro level and micro level, which is like the world economy and the micro economy in Norway. We always, because we're a small country, we have to always mind the big forces, the big countries, the big ways. We also have to be like very fine-tuned to react to the situation, or to survive in this world, basically. So those are the three, the Labor Disputes Act, the Basic Agreement, and the Working Environment Act that actually run and regulates the labor relations in Norway. The CBA structure, very shortly, it's probably very familiar for you. Yeah. Maybe something like that you have, or you've heard about it. White collar, blue collar. White collar, mostly masters and bachelors, leaders, technical staff, commercial, mercantile staff. And the blue collars, people working in construction, process industry, healthcare, and so on, cleaning and hotel, restaurants, and oil and gas and power generation, goes like this. So it's a little bit bland, mixed up between white collars and blue collars. White is important. With local wage setting, 80% of the workforce work here, and all wages fixed on sectoral CBAs, 20% of the workforce here. For some industries, we had to, make this kind of generalization, because why? Which means that we agree that for 9 industries, or 9 sectors, the wage is, because we don't have the statutory minimum wage in Norway, and we're very much against it, because we want the social partners to discuss. If the state, decide what kind of minimum wage it will be, the trade unions and the employer organization will lose the power.
we get, less. And we are so good in negotiating with each other and fine-tuning with the economy, and we're doing it so much better than the state. And that's why we don't want to lose this kind of opportunity and this kind of, the privilege we have for negotiating the minimum wage. But for some interested, we've decided, okay, we will have to regulate. And the reason for that was because of lots of migrant workers came there. The migrant workers that are not very familiar with the Norwegian system, with the Norwegian model, with the way of life we have in Norway. And very many of them came from typically previous, Soviet socialistic states, and we're very skeptical to the trade unions. Typical. Lots of Lithuanians we have lots of from Poland, from Romania, Bulgaria, and so on and so on. When you don't know the culture, you don't speak the language. You are used to a very different kind of system, very hierarchical system. You do whatever your boss says. Your boss say, give me your passport, you give the boss your passport. This is not happening in Norway. But until you know the culture, until you learn the culture, you listen to your boss. So basically, they can do whatever. And of course, there have been some employers that were not very honest, not very good, and they were exploiting those people. So that's why we decided there are 9 industries, and those are very typical industries where lots of migrant workers are employed. For example, cleaning, hotel, restaurants, construction, shipbuilding, and so on, where we say, well, this is the minimum wage. It's illegal to pay, that's why. But otherwise, in the rest of the economy, this is something that happens on the negotiated level. So NHO and LO are parent parties in all CBAs, but member companies bound, but they're not a part. So all kind of negotiations are happening first here, and then go down to the local level. So how do we do it? It all starts with what is called the frontvaktmodellen, which is a pace-setting model. I like it to call it a front runner. There's someone, who runs up front, who's doing the job first. Why? Why is it important? This man, Odd Arnquist, in 1966, he's an economist. He's the father of the model. He invented it, and he called it, and then lots of countries use it. Like, I think all the Nordic countries actually use the same model. So what did he say? He said, the Norwegian economy is in the long run dependent on wage growth being maintained within the framework that export industries can withstand. Therefore, this industry should negotiate first and determine the framework for the national wage settlements. Why do you think it's important that the export industries negotiate first? Why do you think it's important? Do you have any idea? Any of you? Competition in the world. Exactly. Competition. We are very much dependent on the export. We have to sell lots of goods abroad, and we want people to buy the goods. And it generates a big, huge share of this cake. So we want our export industries to be competitive in the world. We have very high salaries in Norway, right? And if we price our goods quite high, nobody will buy our goods, right? So what do we have to do? We have to make sure that we establish the kind of level that the export industries can withstand, that they can live in. I mean, who wouldn't want the salary to grow 10% per year? Raise your hand. Everybody wants, right? But is it possible? Is it sustainable for the economy? Is it sustainable for the cake? No. That's very good. Okay, 10% per year, but then the export industries will have to sell at much higher prices, and nobody will buy. So what comes back to the cake? Nothing. What comes back to the 35% engaged in the public sector? Nothing. We've had this kind of discussion after Corona, after the pandemic. And it's been evaluated actually several times. This Holden Third Utvalget, which is like a committee, consisted of lots of economists and lots of researchers and all the smart people. They've actually concluded, well, this is the model that still works, and this is the model we should still use. This is the best for the population and for the economy. But after the pandemic, what happens? The huge, I'm sure it's been quite the same in Lithuania. Lots of pressure on everybody working in the public sector. Teachers, kindergarten teachers, everybody in the health sector.
huge, enormous pressure. So they say, well, this is unfair. We have to get better paid. We have to get paid more. So, well, very good, we understand. And it's totally understandable. They have been under lots of pressure during this period. But those money have to come from somewhere. It's not the money which you just can print, you know, on an Xerox machine. Those money have to be generated by the industry from the abroad. This is one cake we have, so we have to agree on how we share. If you get more, somebody will get less, or maybe lose their job. If they lose their job, they go to this unemployment, you know, yes. And then probably, what is better for you? If they're still in a job, or they get unemployed. It's better for you to have a good share, to share yourself a little bit, to make sure you earn a little bit less, so somebody else can earn at the same level. I got a message that, oh, I have to, you know, slow. No, not slow. So I'll try to be really quick. This is the share in, you know, from 2001 to 2021. In the whole results for the companies, for the interested, you know, share of the salary. It's about 20%, but we have to make sure, you know, it's quite sustainable, and it's quite sustainable level. I will explain it later because I don't have time now, right? So wage negotiation in private sector, you can read it here. It's everything about the financial result, productivity, future prospect, and competitiveness. When we decide how much more salary we will get, we have to take a look at those results. The prospects of the company, how much wage growth the company can withstand. We cannot just take it from the air, right? We have to take a look at this to keep all of that, to keep the jobs, right? To keep the jobs. And the philosophy forms the basic for industrial relations in Norway. It's a basic agreement, which forms the cooperation defined by social partners, not by the state, very important, not by the state. It's a joint effort to develop the workplace and the business further. And of course, terms and conditions is a traditional collective bargaining like you know, and different interests. Of course, we have different interests, from working hours and proper salary to pay a part of the profit, but we have to agree on that. How do we agree? Yes, because we have trust and transparency. We come clean-handed with all the papers, with all the technical committee delivers all the results, so we are very much agree on the grounds. This is how our economy delivers, these are the prospects, so we don't have to fight about those, about the numbers. We don't have to fight about the numbers, we already have a common ground. And then the workers and managers have mutual interest in making the company competitive. This is very important, this is super important. We have to think about it. It's not, you know, pulling the rope in your direction. You have to understand, if the company is not there, you don't have your job. So simple as that. So it's a part of our democratic social order. This is the building where I work, somewhere in the 9th floor there. This is an HO, and this is the government, and this is our Stortinget, our parliament. So it's society based on trust and transparency and mutual interest. We have to, you know, we have to agree that to give something, you get something. It's not just, you know, one-way situation. And now I'll have to get back this thing from Richard. You didn't forget. No, but you would remind me, right? If I forget, just like a shop steward would do. You see, this is world trust in Norwegian. Can you help me with this? Hold it, right? Sure. Great. And the important thing, you know, Richard didn't know me. I didn't know him. That's the first time. I said, could you please keep it for me? Could you please keep it for me for you know, I said. Okay. And he did it, right? He trusted me. Yes, right. I trusted you. We made a collective agreement. This is word tillit. If you read it backwards, it's the same. And til in Norwegian means toward, to you. Tillit. You go toward me, I go towards you. It's genius. Tillit. It's the word. Means trust. So I wish you to, yes, a very good conference and maybe some inspiration, and I hope it was useful. The presentation was useful, and you're always welcome to contact me or contact Sita or anybody from FSCO to get even more videos, because you have lots of content on, like I mentioned, on social dialogue and wage formation and everything. So thank you very much, and I hope I wasn't been too long.
Thank you so much, Yanina. It was really impressive. It really felt like a proper TED Talk with so much interactivity in it. Paskiau ačiū labai Janinai už pristatymą ir kadangi šiek tiek užgaišome, norėčiau perkelti klausimų laiką į galą. Ir dabar iš karto pakviesti, tad savo klausimus prisiminkite, juos užsirašykite, nes manau yra visai nemažai aspektų, kurie buvo paminėti ir labai svarbus. Tai kviečiu antrąjį pranešimą, tai Lietuvos pramonininkų konfederacijos pozicija apie socialinį dialogą, tarpusavio pasitikėjimą ir priklausomybę. Kolektyvinės sutartis pristatys Vilniaus miesto savivaldybės valdomos UAB Vilniaus viešas transportas generalinis direktorius Dariaus Aleknavičiaus. Jo pranešimo pavadinimas yra kaip galime stiprinti pagarbą ir pasitikėjimų grįstą socialinį dialogą. Gal aš garsiai kalbu, labą dieną. Dėl vertimo reikia į mikrofoną kalbėti. Į bet kurį, bet į mikrofoną. Viskas tvarkoja. Labą dieną. Konferencijos dalyviai and the guests. Thanks Yanina for a very nice presentation and also the insights from the Norwegian model. Ir tuomet kaip ir pranešta, pasidalinsiu savo patirtimi apie socialinį dialogą Vilniaus viešajame transporte. Prie įmonės prisijungiau jau beveik prieš metus, 2 savaitės liko iki metų mano sukakties, kai dirbu šito įmonėje. Ir tikrai turiu gana, sakyčiau, turtingą ir įdomią patirtį tiek ir pačioje įmonėje, tiek ir vystant socialinį dialogą ir sprendžiant mums kylančius iššūkius. Trumpai apie tai, ką norėčiau pašnekėti, įvesti apie viešojo transporto iššūkius, apie įmonėje šiuo metu turimus iššūkius, apie tai, kokią mes turime ginklą, viešumą ir kam jisai naudojamas ir kokia yra to kaina ir trumpai aptarti apie mūsų socialinį dialogą ir apie tarpusavio priklausomybę, kas ir buvo irgi prieš tai pranešėjos paminėta. Vilniaus viešasis transportas tai yra didžiausia Vilniaus viešo transporto įmonė, tai yra ne vienintelė, noriu pabrėžti, kad mes užimame 80% rinkos, kitą rinkos dalį daro privatus vežėjai. Kasdien į miestą išvažiuoja apie 400-500 transporto priemonių. Įmonėje dirba 1900 darbuotojų, 65% iš darbuotojų priklauso profesinėmis sąjungomis ir mes teikiame paslaugas beveik 400 000 keleivių kiekvieną dieną. Kokie iššūkiai rinkoje ir kokie iššūkiai įmonėje, tai šiuo metu karšta darbo rinka ir darbuotojų trūkumas, tai kaip ir tiek ir Lietuvoje apie 10%, sakykime, gyventojų, 10% trūkumą mes turime darbuotojų, tai tas pats yra ir įmonėje. Turime mes iššūkius kylančius su žaliavos ir kuro kainomis. Tik tai prisijungiau praeitais metais Liepos mėnesį, gavau iš karto tokią dovanėlę, kai kainos pradėjo važiuoti į viršų. Kaip žiūrėjau, 30% mūsų savikainos yra kuro kainos. Taip pat ir augantis, įsisukęs infliacija, augantis darbo užmokestis ir, kaip matote, bankų duomenimis, pirmas ketvirtis užmokestis šalyje auga 14%. Ką tai reiškia mums ir kokie iššūkiai pas mus, tai kalbant apie darbuotojų trūkumą, tai kaip ir minėjau, turime apie 10% šiuo metu darbuotojų trūkumą ir galėtume įdarbinti 150 darbuotojų iš karto. Didžioji dauguma tai yra jų vairuotojai, toks yra poreikis, atsistatanti rida, atsistatantis vežimai po COVID-o, keleiviai grįžtantis į viešąjį transportą, viešas transportas tampa populiaresnis, darnaus judumo planai sukuria tuos papildomus iššūkius. Turime problemą ne tik tai mes, turi problemą visas sektorius ir jeigu skaičiuojant Vilniuje, šiuo metu trūksta apie 200 vairuotojų. Iš kitos pusės įmonės vidutinis darbuotojų amžius yra 52 metai, 10% darbuotojų yra pensinio amžiaus.
Žiūrint iš to, kas ateina į šitą sektorių ir į rinką, tai lyginant duomenis 2019 metų ir 2022 apie vairuotojų, pavyzdžiui, paruošimą, D kategorijos vairuotojų paruoštumą, tai 2019 metais turėjome paruoštus Vilniuje 420 vairuotojus, šiais metais turime tik tai 42. Kokius turime kitus iššūkius? Turime augančią konkurenciją, kaip minėjau, nesame mes monopolinė įmonė, tai dirbame konkurencingomis sąlygomis. Vilnius taip pat mato, kad, kaip minėjau, transporto poreikis, viešojo transporto poreikis iki 2030 metų augs apie 40%. Tai Vilnius mato tai, kad šitas poreikis turėtų būti užtikrinamas per maršrutų konkursavimą ir rinkos liberalizavimą. Tai reiškia, mes turime irgi tam tikrą spaudimą iš rinkos būti efektyviems ir teikti paslaugą kokybiškai taip, kaip tai daro rinka. Nuo 22 metų, nuo šio metų rugsėjo, Vilniuje bus jau 3 vežėjai. Kokį kitą iššūkį turime? Turime didelį paveldą, tiek ir tą patį turtą, dar vis senas transporto priemonės, autobusai pas mus atnaujinti, troleibusų parkas, vidutiniškas amžius dėja 22 metai. Jis netitinka jokių kokybinių reikalavimų, nei keleivių, sakykime, tų pačių saugumo reikalavimų. Turime planų 159 troleibus atnaujinti per artimiausius 2 metus, tam reikalingos investicijos, tam reikalingos lėšos ir tam reikalingas finansavimas. Kaip minėjau, turime nugyventą turtą, planuojame efektyvintis jo valdymą, statyti naują autobusų parką Liepkalnyje ir žinoma, kaip tą viską pasiekti, mes turime optimizuojant savo veiklą, tik taip mes galime pasiekti savo konkurencingumą. Kaip ir minėti, kokie iššūkiai, kylančios kainos, tai galbūt, sakykime, su dizelino arba su benzino kainomis mes žinome, tai yra, sakykime, procentiniai pakilimai, tačiau mūsų naudojimas kuras dujiniam transporte pabrango 5 kartus, elektra pabrango 2,5 karto. Tai savikainoje dabar jau sudaro 30% vietoj tai, kas anksčiau buvo 17%. Darbo užmokesčio augimas, turime vytis rinką, turime užtikrinti konkurencingą atlyginimą, taip pat ir pritraukti pas mus įmonę darbuotojus. Tam per praeitus metus ir šios metus skyrėme 3,2 milijono arba 10% vidutiniškai kilo įmonėje darbuotojai. Deja, tačiau praeiti metai mums buvo tikrai nesėkmingi, tai yra COVID įtaka, sumažėjusios rida, mažėjusios pajamos, didėjusios energetinių išteklių sąnaudos, turėjome 3,4 milijono eurų nuostolį. Deja, tačiau kol kas įkainių indeksavimo mechanizmas nėra efektyvus ir mes įkainius indeksuojame tik tai į priekį, tačiau už tuos nuostolius, kuriuos mes sukaupėme į praeityje, mums niekas nekompensuoja. Kalbant apie darbuotojų sąlygas ir darbuotojų atlyginimą, ką pirmą pasidarėme, tai atlikome rinkos tyrimą, kaip mes atrodome rinkoje, kaip mūsų atlyginimai lyginant su tais pačiais konkrečiais vežėjais, tai bendradarbiaujant su LO, tai ištyrėme ir konkrečių tyrimą padarėme vairuotojų atlyginimų, taip pat atlikome tyrimą ir apskritai įmonės visos mastu. Tai jeigu taip žiūrėti, kokį mes turime dar vieną iššūkį, tai čia mes turime rinkos medianą, yra atlyginimų pagal pareigybės tam tikrus lygius, tai tarkim, jeigu sakykime, čia yra mažiausiai uždirbami, tai žemesnės pareigybės, tai nekvalifikuoti darbuotojai, vairuotojai, vidutinio lygmens vadovai ir aukštesnio lygio vadovai. Ir ką mes turime, taip kaip turime kiekvienoj, arba anksčiau turėtų savivaldybės ir valstybės valdomai įmonės, reiškia, kad tarkim, žemesnė lygio grandis yra atitinkantis rinkos medianą, kai kylant aukščiau pagal pareigybės, mes turime didžiulį atotrūkį nuo rinkos medianos. Ką tai reiškia? Tai reiškia, mes turime didžiulį iššūkį pritraukti kvalifikuotus, kompetitingus darbuotojus tam, kad galėtų įmonė vystytis ir efektyvinti savo veiklą. Kalbant apie vairuotojų atlyginimus,
Tuometinis rinkos tyrimas 21 metais parodė, kad mūsų bazinis atlyginimas yra 23% aukštesnis negu analogiškų pareigybių vairuotojų atlyginimai Lietuvoje. Jeigu lyginant metinį visą atlyginimą, mes turime vidutiniškai aukštesnį atlyginimą, tačiau turime didelės žirklės tarp skirtingų klasių vairuotojų. Tai kaip pavyzdžiui, sakykime, universalus vairuotojas, kuris gali vairuoti autobusą ir troleibusą, kuris turi ilgametį stažą ir didelės išmokas už stažą, jo atlyginimas yra ženkliai aukštesnis negu, tarkim, to vairuotojo, kuris yra 3 klasės, tik tai atėjęs dirbti ir jis jau papuola į žemesnį negu rinkos metį. Čia mums sukėlė problemą naujų darbuotojų pritraukimą ir tarkim, nelygybę tarp tų pačių pareigybės užimančių vairuotojų. Ką padarėme ir kokie žingsniai, tai iš principo pagrindinis buvo apskritai pasitvirtinti atlygio politiką, kaip mes siekiame ir kokiu būdu mes norime pritraukti, motyvuoti ir atlyginti darbuotojams. Atlygio politikoje nustatytas konkretus tikslas iki 23 metų mes turime pasiekti, kad visų darbuotojų darbo užmokesčio lygis atitiktų arba būtų aukštesnis negu rinkos mediana. Ir įvadovaujantis atlygio politiką nuo balandžio 1 dienos, kaip minėjau, kai atlyginimai buvo pakelti ir kai atlyginimai vidutiniškai kilo 10%, kai kuriems, tai yra tiems, kas buvo mažiausia uždirbančias pajamas gaunantis, netitinkantis rinkos medianos, atlyginimą kilo ir 25%. Kita reakcija mūsų, tai čia kaip ir kalbėjome apie sąnaudų subalansavimas, sąnaudų su pajamomis, tai nuo birželio 1 dienos pasitvirtinome naujus įkainius, kurie šiuo metu jau leidžia padengti mūsų sąnaudas su pajamomis. Kokie mūsų kiti žingsniai, tai darbo sąlygų gerinimas, tai galbūt iš karto norėčiau atkreipti dėmesį, kad tas pats vairuotojas, kuris uždirbdavo, tarkim, 800 arba 1000 eurų, buvo tokia praktika, kad iš jo išskaičiuodavo ir dar žalą, jeigu jisai padarydavo važiuodamas automobiliu, papuolęs į avariją, jeigu tai būdavo jo kaltė. Tai panaikiname vieni pirmųjų, Lietuvoje panaikiname šitą blogąją praktiką, nuo praeitų metų lapkričio mėnesio žalos yra nebeišskaičiuojamos. Taip pat atsižvelgiame ir į grafikus, ir poilsio laiką, keitėme, deriname su miestu grafikus tam, kad vairuotojai turėtų galimybę papietauti. Čia yra mums iškylanti problema, nes Vilniaus miestas arba viešas transportas yra gyvas, jisai yra. Ir, tarkim, nenumatomos yra spūstys galimos ir taip toliau, ir kartais tiesiog papuolant tokią situaciją, kad vairuotojui nebėra laiko, kada papietauti. Keitėme grafikus, sprendėme šitą problemą, 100% nėra įspręsta, tačiau jinai pagerėjo kartais. Kaip ir nuotraukoje, yra darbo sąlygų gerinimas, tų pačių poilsio sąlygų gerinimas, kalų stotėse, kad vairuotojai galėtų kokybiškai pailsėti, pavalgyti ir papietauti. O grotos, kad nepabėgtų pro langą, ar kodėl grotos? Bet neįbėgtų į vidų. Tai yra apsauga, tai yra apsauga nuo išorės, tai yra ne dėl vairuotojų, kad nepabėgtų ir kad neįlystų. Nu, žinot, asociacijos kyla įvairios. Bet dažnai būna, kad juos išplėšia tos vagonėlius? Iki šitą vagonėlį mes pastatėme gruodžio mėnesį, iki šiol nebuvo jokių kažkokio tai jau sugadinimų. Prielaidų grotom irgi nėra. Profilaktiškai. Nu, kad nepabėgtų vairuotojai. But that's a very wrong signal you send into this. I mean, this is so strange, which means you don't trust the people outside. Where is the trust in this situation? I'm just... Okay, we'll take it into account. We'll solve it. No. Thank you very much. It's a comment. Į langinės galima pakeisti. Aišku, į ką kreipiame dėmesį, ar į pagerėjusias darbo sąlygas, sausą, šiltą ir galimybę naudoti šaldytuvų, mikrobangę, nusiplauti rankais ir to. Ir perinant prie kito, tarkim, tai, ką mes darome, ir tai, ką
ir kaip tai yra suprantama galbūt iš kitos pusės ir kur tas viešumas naudomas. Trumpai apie tai, kokią turime situaciją su socialiniais partneriais. Įmonėje veikia 5 profesinės sąjungos. Su viena profesinė sąjunga šiuo metu turime pasirašę kolektyvinį sutartį. Su didžiaja profesinė sąjunga kolektyvinė sutartis dar nepasirašyta. Vyksta intensyvios darybos, kurios parodysiu mūsų visą progresą. Ir kaip situaciją mes matome ir mes kalbant apie tarpusavio pasitikėjimą ir apie tai, kaip mūsų socialiniai partneriai, sakykime, tą situaciją išnaudoja. Mūsų vertinimu mes matome, kad profesinė sąjunga siekia galių įtvirtinimo ir įtakos įmonės valdyme. Tai nėra pats pagrindinis ir tas ultimate goal, kad tai yra darbuotojų sąlygų gerinimas, tai yra galios ir įtakos įtvirtinimas. Profesinės sąjungos vykdo sistemingą ir klaidinančią prieš darbą informaciją. Turime daugybinius skundus valstybinė darbo inspekcijai, darbo ginčių komisijai, tas sekant, toliau rutuliojantis yra teismai. Kaip ir minėjau, prisidengiant tam tikrų galbūt darbuotojų teisių gynimų yra daromas toksai spaudimas ne visada sąžiningais būdais. Parodysiu pavyzdžių. Ir jaučiamas toksai kaip čia nebylus, tačiau labai aiškus noras nepritarti tai įmonės transformacijai ir įmonėje veikiančias pokyčiai, tas, kas turi vesti įmonę prie konkurencingumo. Ir tokiu atveju kyla takoskyra ir konfliktai viduj, ir tai galiausiai nukenčia patys darbuotojai ir taip ir įmonė. Čia keletas pavyzdžių apie tai, kaip vyksta mūsų dialogas ir jeigu mes turime tam tikrą dėrybas ar panašiai, ar tarkim kažkokį tai žingsnį iš profesinės sąjungos, dažniausiai mes tai sužinom pirmą iš spaudos. Vidinės komunikacijos žinutės apie tai, kokį veiksmą mes bepadarytume, mes turime iš karto kontrveiksmą iš profesinės sąjungos ir jų komunikacija, kuri, sakykime taip, kad kartais atrodo, kai mes aiškiai suprantame, kad čia yra juoda spalva, jinai išverčiama į kitą priešingą pusę. Kokiais žodžiais mes bevadinami, vergvaldžiais, ponais, išnaudotojais ir taip toliau, bet kokiu atveju tai visa tai veda prie vidinės priešpriešos skatinimo ir blogo klimato bendrovėje. Ir žinoma, darbuotojams atsiranda nesaugumo jausmas. Kur čia yra tai teisybė? Viena pusė sako vieną, kitas pusė sako kitą ir galų gale žinai darbuotojas per vidurį jisai nebesupranta, kas šiandien vyksta. Vienas iš pavyzdžių apie tai, kaip pati profesinė sąjunga viešai pripažino, kad dėl nepaprastosios padėties, dėl to, kad turime teisinius procesus, dėl streiko teisėtumo, dėl minimalių nustatymo, jinai surado, tarkim, kūrybišką būdą, kaip galėtų darbdaviui pastatyti nepatogią padėtį, tai yra laikinai sustabdyti 760 darbo sutarčių, vadovaujantis galima tam tikrą darbo kodekso nuostatą. Ir apibendrinantis, kad viešumas tikrai ir nesprendžia konflikto, o jį tik tai gilina. Iš vienos pusės, kad priversti esame reaguoti ir gintis, ir tai neveda prie socialinio dialogo. Didelė žala įmoniai, jos reputacijai ir būtent įmonės tvaresniai veiklai ir jos tęstinumui, naujų darbuotojų pritraukimui ir tų pačių darbuotojų motyvacijai įmonės viduje. Trumpai apie 3 skaidrės apie tai, kaip mūsų vyko socialinis dialogas. Visko nerodysiu, bet viskas prasideda 20 metais, einant į pabaigą kolektyviniai sutarčiai, inicijuojamas kolektyvinės darybos ir turime labai daug etapų, kurie yra perpinti įvairiais momentais, tiek ir teisiniais procesais ir panašiai. Per visą mūsų dialogą mes turėjome 3 teisinius ginčius. Ir mes turėjome 3 kartus, kaip profesinė sąjunga, jau sakyčiau taip, kai mes turime tam tikrą galimybę susitart, pasitraukę iš darybų. Be kompromiso, be ieškojimo,
be bandymo, kaip čia išspręsti taikiai šitą būdą, išnaudojant visas galimybės, einame į ultimatyvius reikalavimus ir gąsdinimą darbdavių. Siūlėme pasitelkti trečiasis šalis, teismo mediaciją, arbitražą, tam, kad galėtume išspręsti, nes matome, kad dvi šalis, jeigu negali sutarti, jiems reikalinga tam tikra pagalba. Deja, to buvo atsisakę. Turiu gerą žinią, jau dabar teismas mūsų paskutinio proceso yra įpareigojęs mus pereiti į teisminę mediaciją ir labai tikiuosi, kad tas procesas mums padės susitarti. Kaip mes matome, kaip darbdavys, tiek kaip aš asmeniškai matyčiau, kad tas socialinis dialogas turi būti grįstas ne paklodės tampimo vienas kitas, no zero sum game. Tai yra, kaip ir Janina minėjo, kad mes turime pyragą, mes turime suprasti, kiek mes turime to pyrago ir ką mes galime su juo daryti ir dalinti. Ir kad mes negalime to pyrago atriekti dabar ir atiduoti, vardant to, kad įmonė negalėtų po to tęsti veiklos, investuoti į savo efektyvumą. Ir dėl to turi būti daugiau pasitikėjimo tiek iš vienos pusės, tiek iš kitos pusės ir turi būti daugiau skaidrumo. Įmonės pilnai atskleidžia savo veiklą, pilnai atskleidžia savo rezultatus, tiek finansinius, tiek veiklos ir taip toliau. Iš kitos pusės trūksta gal ir iš kitos pusės, sakykime, tokio skaidrimo ir atskaitomybės. Profesinės sąjungos yra uždaros, jos savo veiklos neviešina, tik tai savo nariams. Ir kartais, kad atrodo, kad, tarkim, tos lėšos, kurios netgi ir darbdavys skiria joms, jų veiklai, jos yra naudojamas prieš tą patį darbdavį ir organizuojant tas pačias piketo akcijas ar teisminiuose procesuose. Daugiau bendradarbiavimo, tai reiškia, kad mes turime vieni kitus suprasti, kur mūsų lūkesčiai, kur mūsų yra galimybės. Daugiau bendro matymo, tai kaip ir minėjau, ir kaip ir Janina, ir kaip ir Ričardas minėjo, kad tai yra tarpusavė mūsų priklausomybė. Patenkinti darbuotojai, įsitraukę darbuotojai, darbuotojai nori eina į darbą, reiškia, tai yra resursas, kurią įmonė išnaudoja savo veiklai toliau vystytis. Įmonė gerai sekasi, jinai gali su darbuotojais dalintis. Tai galbūt dar kiti, tokie keletas pabaigai kelių minučių, keletas idėjų, kur gal ta energija ir veikla, tai tiek profesinių sąjungų galbūt ir daugiau galėtų būti nukreipta. Tai mes kalbame apie tam tikros sektorinius susitarimus, apie tam tikras šakinės kolektyvinės sutartis, kur galėtų būti nustatyti minimalūs tie standartai, kurie padėtų į tą sektorių, mūsų vežėjų sektorių pritraukti darbuotojus. Ir kitas dalykas, galbūt valstybės institucijų didesnė veikla ir įvertinimas tos tikrai gana, sakyčiau, sunkios pareigybės kaip vairuotojo ar to pačio alkoholio, nes reikia anksti keltis, tai gal ar reikia anksti keltis, veža žmonės, galbūt tai galėtų būti papildomos socialinės garantijos. Tačiau tai turėtų būti nustatyta bendrai visam sektoriui, tokiu atveju nebūtų įtempimo kažkokiai vienai įmoniai ir tai būtų sulyginta konkurencija ir tam pačiam sektoriui darbuotojų gerovė būtų geresnė. Tai ačiū už galimybę pasidalinti ir turbūt klausimų galbūt. Vieną klausimą turiu. Ačiū labai. Tai galbūt taip pasimsiu mikrofoną. Tai nors vėlgi, laiko nelabai turime daug, pranešimai užsitęsė, tačiau šiuo atveju norėčiau vis dėlto, kad turėtume galimybę keliems klausimams, tai 3 klausimai ir trumpi atsakymai. One question I will ask in English, so I don't need a microphone everywhere. For the translation. Okay, so for the translation. Can you name me the date, the last time public transport of Lithuania or Vilnius stood still because the labor unions were on strike? Incomplete. I mean, when was the last time it happened? The last time there was on strike? The last time for the whole day that there was no transport because there was a strike regarding the wages, whatever. Mano patirtyje aš to neturiu. Mano patirtyje to nėra. Dar klausimų?
Aš girdėjau iš jūsų nemažai kaltinimų profsąjungai ir darbuotojams ir jūs sakot, kad jie tiesiog sabotuoja procesą. Aš norėčiau išgirsti jūsų supratimą, kodėl jie tai daro, kokiu tikslu jie tai daro. Kaip jūs manot? Nenuskambėjo kaltinimai darbuotojai, tikrai to. Jūs atskiriat profsąjungą nuo darbuotojų, man tai yra irgi labai keistas dalykas, bet neatskirkit. Profesinė sąjunga yra kaip organizacija šiuo atveju. Taip, gerai, kodėl jūs manot, jie tai daro, koks jų tikslas yra tai daryti? Kaip aš minėjau, kad yra tos pačios galios išlaikymas, galios ir įmonės valdymo. Galios dėl ko? Koks tikslas tos galios? Kam jie tą daro? Na, kaip ir minėjau, kad tam, kad išlaikyti savo pozicijas ir savo, na, tarkim, galės įmonės valdyme ir tas reikalingas... Čia jūs norėtumėt, kad jie neišlaikytų tų galių? Ne, aš ne tą sakau, žinai, aš ne tą sakau. O galima tada paklausti, jūs kalbėjote apie socialinį dialogą ir įvardinote, ką profsąjungos daro negerai šitoj vietoj. Gal jūs galite įvardinti, ką jūs darote negerai? Diskusija tikrai galėtų būti ilgesnė, kad įmonė, aš asmeniškai ar įmonė, čia vėlgi yra klausimas, ir mes tikrai turime daug bėdų, kurias reikia susitvarkyti, tikrai. Dėl tų pačių, sakykime, darbuotojų darbo sąlygų, dėl higieninių tam tikrų dalykų, kurie nebuvo ilgus metus sprendžiami. O gal galite pasakyti, koks yra jūsų atlyginimas ir koks yra žemiausias jūsų įmonėje darbuotojų atlyginimas? Jau šitą klausimą esu tikrai N kartų per pastarosius pusę metų išsakęs, tai dar kartą nesikartosiu. Turime daug daugiau klausimų, negu turime laiko, tai Janinos. Thank you. It was very interesting to see the presentation, and I totally agree with you. I didn't catch your name, sorry. Social dialogue. I didn't see any dialogue there. There was lots of blaming of the trade unions, but you have to remember that the strike is one of the most important weapons, and they have total legal right to use it. So this is something they have the right to use it, and you don't actually have right to complain about it right now. My question is, 3 things. Name 3 things where you could go, toward the trade union and make the things better for them, where you have failed. Just 3 things. You name 3 things where you can also meet the expectations, and maybe, like we say in Norwegian, the swallow the camel, but then you will make the people happy. Because like you said, without the company, there is no pie, but without the employers, there is no pie as well. So just 3 things where you actually can give something from the employers and give it to the employers to improve the conditions. I could say in other words that actually, jeigu mes kalbame apie taiką, tai reiškia, kad turi būti susitarimas. Tai galbūt klausimas toksai, kad mes per ilgai to susitarimo ieškome. Tai čia vienas yra pagrindinis dalykas, tačiau tai reikia pasakyti, kad ne vien tik tai nuo darbdavio tai priklauso. Tai yra nuo abiejų pusių ir noro susitarti. Noras iš darbdavio yra didelis susitarti, nes taika leidžia vystytis toliau. Kaip ir jūs pati minėjote, kad tas saugus 4 metų periodas, tai yra vystymosi, pyrago didinimo ir gerovės auginimo. So the 3 things are? 3 things are that you can do better. Because until now, bullshit, no 3 things. Because it's like if you see the other part as non-cooperative, this is a bad start for the negotiation. When you say they don't want to cooperate, just ruin to us. This is not a good start. Girdžiu tam tikrą, bet irgi kaltimą iš kolegų, irgi tam tikras yra nusistatymas, tai yra tikrai didelis nusistatymas šitoje vietoje. Tai čia abi pusės turėtų tą nusistatymą padėti į šalį ir ieškoti susitarimo, ir tas susitarimas turi būti ieškomas prie darbo stalo. Ne viešumoje, ne dar kažkur. Ir tą visą laiką aš kviečiu padaryti. Ačiū labai. Thank you so much. Gerbiamas Dariau, aš noriu jūsų paklausti, ar jūs liksite diskusijoje? Neplanavau iš tikrųjų. Nes matote, klausimų yra daugiau ir būtų visai malonu juos visus išgirsti. Iš savo pusės noriu pasakyti, kad netgi kuriant prezentaciją jūs ją pristatėte vienas, nes turbūt nesikontaktavote su profesiniam sąjungom, kad atliepti irgi jų pozicijos, ar ne? Na, čia toks komentaras.
nes jeigu mes jau pristatome tam tikrą dalyką, turbūt reiktų komunikuotis ir su jais. Bet kokiu atveju, kolegos, karšta diskusija, žinome realybę, kuri egzistuoja, matėme streikus, visi dalykai, kurie buvo pasidalinti žiniasklaidoje, mes juos irgi gaudome. Šiuo atveju galbūt jie buvo atliepti ne iš darbuotojo pusės, o iš darbdavio, pristatant, kaip jaučiasi darbdavys situacijoje ir nenori, kad visa tai būtų viešinama ir etc. Tačiau vis dėlto dabar mes esame toje vietoje, kur turime galimybę kalbėtis. Ir aš labai norėčiau šitą diskusiją pratęsti, tačiau turime kitą prelegentą, kuris paruošė pranešimą. Tad kaip sprendimą šitai situacijai norėčiau pasiūlyti kiekvienam, vis dėlto dar gerbiamas Darius turbūt keliaus, pasigauti, atsigerti kavos, galbūt galėtumėte individualiai tą padaryti. Taip pat žinau ir tokių vidinių elementų, kad reakcija iš profesinių sąjungų netgi į dalyvavimą įmonės vadovo buvo ta, kad mes norėtume protestuoti ir norėtume daryti streiką prie viešbučio. Tai to, kaip suprantu, nevyksta, tačiau tik tai tą įvardinu, kad tai yra labai karšta ir namų darbai yra kol kas nepadaryti. Ir tą matome toliau diskusijoje. Trišalė taryba buvo tas klausimas sprendžiamas. Ačiū labai. Taigi, gerbiamas profesoriau, Boguslavai, kviečiu pranešimui. Taip. Gal galime čia. Tai pirmiausia, aišku, aš norėčiau padėkoti organizatoriams, kad pakvietė poną Darių ir super malonu, kad padarė šitą pranešimą. Labai, aš irgi girdėjau, man net kažkas ten pranešė, kad jūs būsite ir aš nežinojau, aš pirmą kartą jūs matau, tikrai džiaugiuosi. Čia yra, mėly kolegos, tikras diskusijų lygis. Taip turėtumėm dirbti. Aišku, mes parodėm savo veidą nekokį, kai pradėjom klausti ne be eilės ir diskutuoti ir priekaištauti. Čia nekorektiška. Čia būtų galima prisiminti, aišku, nelabai gal į temą būtų, kadangi karas Ukrainoje, bet čia yra tokia istorija apie rusų kariuomenė, kad sako, tankuose jie kalba apie moteris, o su moterim kalba apie tankus. Tai kai mes pradėjom svarstyti situaciją, kurios nežinom, aš irgi galėčiau pasisakyti, žinot mane kaip ekspertą, bet negalėčiau, aš nežinau tiksliai kas ir kaip. Man atrodo, kurie užduoti klausimus gal žinot, bet čia nebuvo vieta, čia dabar yra priemonė, kuriai turim aiškiai išdėstyti, ką galim, išgirsti. Aišku, labai gerai, kad ta įtampa buvo, jinai tikra. Čia yra tikros šeimos požymis. Nekonfliktinė šeima yra bala, jinai būna. Konfliktinė šeima yra gera. Kadangi jeigu žmonės tobulėja, aišku, koks yra konfliktas žlugdantis, yra konfliktas ugdantis. Aš linkiu jūsų šeimoms ugdančių konfliktų, kad kiekvienas konfliktas žiūrėtų į save, o ne į kitą. Tai aš tikrai dar kartą dėkoju jums tikrai, kad taip darote. Aš kalbu apie organizatorius, dėkoju jums, kad atėjote, žinodamas tą įtampą, net sakot, kad iš tarybai buvo, tai tikrai malonu, kad tokių pranešimų būtų daugiau, kad žmonės, kurie konfliktuoja, ateitų į konfliktuojančią aplinką. Nebijokim, kvieskim tos, su kuriais konfliktuoja, jeigu norim suprasti ir išspręsti. Tikrai dar kartą dėkoju organizatoriams. Pirmą kartą gal dalyvauja, kad reiškia būtų žmonės priešingų stovyklų, bet mokykimės. Jeigu taip negyvensim, faktiškai negyvensim gerai. Ukrainoje viskas įvyko todėl, kad nebuvo tokių diskusijų gilių. O korupcija yra šiandien dar, žinau, kad pasitraukė, vakar buvau susitikęs, reiškia, kaip tik su atstovais, kurie neseniai grįžo aukšto lygio politikai. Ir sako, jau pasitraukė kariuomenė nuo Kijevo ir vėl kalbam apie 15% atkatą. Mes šypsomės, o taigi yra krachas, tai yra, ką jie turės, turėdami tokią pagalbą ir valstybės biudžeto, pasaulio biudžeto galimybės su savo 15% atkatais. Ok, kolegos, aš leiskit, kad tai pradėjau, bet čia rimti klausimai labai ir sakau, čia yra nervas, mūsų tikras nervas, čia mes visi laimingi, kurie pasidalyvavom šitą konferenciją ir girdėjom, bet tas, kas vyksta, aš noriu tikėti, kad toliau bus daugiau šviesos. Taip, mėly kolegos, labai trumpai, kadangi, aišku, programa mūsų visiškai jau pažeista. Tai, bet diskusija, aš manau, įtraukta jau yra į laiką, ne, ir mes galėsim šiek tiek nepiknaudžiaudami pitum, reiškia, tęsti savo susitikimą. Bet aišku, esu labai paveiktas, reiškia, to, ką ponė Janina pristatė. Tikrai, mėly kolegos,
jinai faktiškai padarė pusę to, ką aš norėjau jums atskleisti, jinai tą pasakė tik tai iš praktinės net pozicijos, kad visa tai yra ir veikia. Ir čia žiūrėkite, pirma skaidrė yra tokia mintis, taip, kad visuotinė ir blaikė taika gali būti grindžiama tik socialinio teisingumo principais. Galima sakyti, grinai iš komunistų partijos manifesto, ne, arba iš kokio nors profesinių sąjungų susirinkimo. Ne, mėly kolegos, tai yra žymiai anksčiau. Tai yra 19 amžiaus. Tai yra sprendimas pasaulio lyderių. Tai pasaulio lyderių garbėmėjai. Faktiškai, kurie aiškiai suvokė, kad čia yra kelias į socialinę taiką ir klestėjimą. Ką suprato? Taip, kalbos nėra. Bet ten nebuvo komunistų, kurie pasirašė šitą dokumentą. Jie nebuvo. Jie buvo tikrai kažkur. Komunistų partijos užsakymų. Mėly kolegė, kalbam apie Versalio sutartį. Kuri vėliau buvo negu komunistų partijos. Taip, bet jie nedalyvavo, čia jų nekvietė, čia buvo vyriausybių vadovai. Tarp jų nebuvo komunistų. Jūs sakot, buvo komunistai? Kurioje valstybėje? Taigi Anglijos komunistų partijos užsakymų prašytas tas manifestas. Prie kokio manifestą? Gerima, kolegė, nekorektiška. Čia yra konferencija, jinai turi savo tvarką, jis kalėt ranką ir midurojantis suteikiam žodį. Tokia tvarka yra, jinai yra priimta pasaulyje, pas mus irgi. Ok, taigi žiūrėkite, iš principo tai yra tai, ko labai trūksta. Ir ko netrūksta, reiškia modelį, kuri taip, reiškia, sužavėti klausimą. Čia yra ta erdvė, kuri realiai sprendžia. Tokiu būdu galim drąsiai teigti, kad socialinis dialogas, taip kaip čia surašyta, kad tai yra mūsų pranešimai, reiškia, darbo santykių erdvė, tai yra per siaura. Tai faktiškai praeitis. Tai yra tas komunistų partijos manifestas. Jeigu socialinis dialogas yra tik darbo santykiai. Tai yra praeitis, jeigu socialinis dialogas yra tik darbo apmokėjimas. Tai yra per pigų. Tai net nėra, žinokit, darbo sąlygos, kurių vaidmuo labai auga. Ir tai net nėra gerovė. Tai yra žymiai daugiau. Kadangi socialinis dialogas ir vėl, atleiskit labai malonu, kad buvo Norvegijos pranešimas, kadangi faktiškai viskas yra žymiai aukščiau. Tai yra gyventojų pasitenkinimas. Aš dar grįšiu prie šitos kategorijos, bet taip yra taip pat našumas. Įmonės našumas, ekonomikos našumas. Kompetitivnis, jūs minėjote, iš to jis ir gimsta. Aš kaip darbdavys galiu kalbėti jums, kaip vadovas. Kai aš turiu pasitikėjimą, reiškia, su darbuotojais, tai mums viršvalandžiai negalioja. Nekorektiška, bet taip yra. Kadangi yra pasitikėjimas. Žmonės žino, kad bus atlyginta. Atitinkamai ir gerbėmėjai, tai yra išnaudojimo prevencija. Aš parodysiu skaičius, kad tuščiai nekalbėti. Ir tai, aišku, demokratijos kalvė. Kodėl taip svarbu, reiškia, tokia aukšta vertė principo ir laisvės yra Norvegijoje, kadangi įmonė aš tikrai dalyvauju, aš nuo mažens pratinus, reiškia, daryti įtaką tam savo realiam gyvenimui. Ir aišku, tai yra taika ir nepriklausomybė. Neseniai gal pastebėt, gal nelabai yra ta nacionalinės ekspedicijos diskusija prie Baltojo tilto, ane? Ir paskutiniai, gal žiūrėjot, man teko dalyvauti. Ir vienas iš mūsų ambasadorių, buvusių ambasadorių Ukrainoje, kreipėsi į susirinkusios ir sakė, ar ginsit, pasiruošę ginti, reiškia, laisvę. Ir aš nesutikau su jo, kad nereikia taip klausti. Reikia klausti, kaip jums čia Lietuvoje gyventi. Ką mes ginam, gerbėmiai? Kas gina žmogus, ką kiekvienas čia susirinkęs ginam? Mes ginam mums patinkantę aplinką. Tokiu būdu, jeigu žmogui gerai darbo vietoj, jam gerai valstybei, kodėl pasitenkinimas ar per aukščiausiai? Tai yra patriotizmo pagrindas. Ne ideologija. Aišku, gerų ginklų reikia ir dronų, ir kalbos nėra, reikia už tai sumokėti. Tai Norvegai gerai apginkluoti, Suomija irgi. Bet yra ir pasitikėjimas. Ir labiausiai gina močiutė, kuri be ginklų išeina į kelią važiuojant tankams. Tas buvo į Ukrainoje. Tokiu būdu čia yra ta kultūra, kurios trūksta mūsų šaly. Ką mes norime apginti, jeigu nebus žmonių, kurie gins, o kurie kolaboruos? Supraskite, taip jau buvo ir gali pasikartoti. Tai čia yra politinis sprendimas, jis gimsta kaip tik per efektyvų socialinį dialogą. Kai žmonės džiaugiasi savo darbo vietą, kurie nori ginti. Nu gerai, aš jaučiu irgi pažeisiu reglamentą. Pažiūrėkite, čia yra Norvegija. Mes ES taip galim pasidžiaugti, kad mes daugiausiai investuojam į žmonių gerovę pasaulyje, daliname savo pajamom. Pažiūrėkit, 3% daro
maža Norvegija. Čia irgi jinai apmokėjo didesnį dalį ar visas išlaidas šitos konferencijos. Jie sumokėjo 100 tokių projektų vien Lietuvoje. Bažnyčios, ligoninės, profesinės sąjungos, tai yra jų pinigai. Ir ta šalia yra Rusija, kur irgi gyvena didelimi iš naftos ir ko eina tie pinigai. Jūs girdite oligarchus, nekalbant apie karą ir panašiai. Čia yra kultūra, čia visai kultūra, tas modelis tai nėra tik darbo vietos, kaip aš jums sakiau. Tai yra visai kita fantazija pasaulio. Aišku, gerai būtų, kad mes išrinktume ambasadorius pasaulyje tarp šalių. Ir aš manau, daugelis balsuotumėm už Norvegijos, Skandinavijos šalis. Vėl padarytumėm dialogą, kad nebūtų viena šalis, ne? Kad nebūtų monopolio. Bet jeigu jos 4 galėtų spręsti apie žemės likimą, visiems būtų žymiai geriau. Jie sugebėjo nugalėti mūsų savo tą vidinį egocentrizmą. Taip nėra, žinokit, negalvokit, kad ten yra šventė. Pas jos irgi pastoviai auga nelygybė. Tai nėra jau ta, reiškia, Norvegija 700-800 metų 20 amžiaus. Jau jinai keičiasi. Auga nelygybė, ateina pinigai, ypač daug padarė laisvas rusų kapitalas. Viską išbalansavo, paskatino, reiškia, tą egocentrinę, kiekvienam iš mūsų, reiškia, mėgančią galę. Bet jinai tokia yra. Keičiasi ir Skandinavijos šalis. Aišku, ačiū Dievui, kad nekeičiasi taip greitai, kaip aplinka. O čia yra labai unikali skaidrė, labai naudinga. Pažiūrėkite tą priklausomybę, kaip reiškia iš viršučio Amerikos pavyzdys. Ten, aišku, socialinis dialogas nėra stipriausias, bet jinai mums gera yra to, kad profesinių sąjungos narių skaičiaus žalia spalva priklauso, reiškia, gyventojų apmokėjimo lygis. Jis yra harmoningesnis, taip kaip, reiškia, rodė Skandinavijos, reiškia, Norvegijos modelėje. Tai, matot, tikrai, reiškia, tas socialinis dialogas, jis faktiškai ne tiek tarnauja prieš darbdavį, kiek tarnauja harmonijai. Jis tarnauja paprasčiausiai mūsų taikiam sambuviui. O čia tam, ką minėjau, žiūrėkite, kaip jaučiasi mūsų žmonės Lietuvoje. Įsivaizduojate, apie 40% darbuotojų dirbančių, čia buvo, aišku, dirbantys žmonės pažymėjo, kad jaučiasi išnaudojami. Kai mes organizavome šitą tyrimą, tarptautinį tyrimą, tai faktiškai pirmi, kurie pasiūlė šitą klausimą įtraukti anketą, klausimas buvo atmestas. Sakėm, what are you speaking, ką jūs galvojat, ką jūs kalbate, mes Europos Sąjungoje, kad visos Europos Sąjungos narys, kaip šitą klausimą galima užduoti. Čia ne 19 amžiaus ir buvo, reiškia, pasipriešimas užduoti šitą klausimą tarp mokslininkų. Bet po to atsargiai, reiškia, išdiskutavome, sakom, čia yra klausimas, galbūt tokie procentai kaip Lenkija, gal mažesni, 10 žmonės neatsakys, bet visai proga yra paklausti. Ir matot, ką mes pamatėm, reiškia, kiek tas, vienai per kitaip yra. Todėl yra ta priešprieša, suprantate, reikia mokytis, aišku, mes tik pradedam pirmus žingsnius, jeigu, reiškia, Skandinavijos šalyse tas dialogas turi jau 100 metų, tai mums reikia mokytis to, bet tikrai, reiškia, tai yra kelias. Tokios konferencijos, tokios pastangos, nėra čia protingiausių tarp mūsų. Bet supraskim, jeigu kartu nebūsim vienas prie kito, bus taip, kaip nenorim, kad būtų. Nors, aišku, mūsų gal pelnai išliks, bet nedaugelio. Verslai tikrai žlugs. Čia, žiūrėkit, yra pasauliniai procesai, kad socialinį dialogą vis sunkiau surasti pagrindą, kadangi tas klasikinis pagrindas, kaip čia kalbėjo kolegė apie komunistų partiją, laikas jau turbūt taip, 5 minutes, Tai faktiškai jam atsirasti yra vis mažiau pagrindo, taip, profsąjungai reikia didelė įmonė, reikalinga didelė įmonė, taip, didesnis, reiškia, susitelkimas darbuotojų, jų nėra, keičiasi ekonomika ir mes nemokam, šiandien pasaulis faktiškai neišgeneravo struktūros, kur dingtų mūsų asociatyvumą. Mes vis labiau tolstam vienas nuo kito. Tai rimtas klausimas, aš čia nespėsiu aptarti. Bet pagrindo reikia, o reikalinga jėga, kadangi jėgos nėra, galia paprasčiausiai yra nevaldoma. O čia labai blogai, kadangi gamtoje nevaldomas reiškinys zuikiai, taip, jeigu nėra vilkų ir lapių, jie išsigimsta. Jie paprasčiausiai išsigimsta net iki, reiškia, genetinių lygmens. Ir čia jau visai einant į pabaigą, kad profsąjunga, kaip taip, tai buvo, reiškia, priešpriesos rezultatas, bet faktiškai perėta nuo konfrontavimo prie bendradarbiavimo. Ir mūsų konferencija, ir faktiškai visa Norvegijos, Suomijos, Danijos patirtis, Prancūzijos, galima sakyti, nors aišku, ten kitas vaizdas, mums tai parodo. Tokiu būdu, aišku, tai procesai, kurie dažnai prieštarauja vienas kitam, bet tam ir yra prieštaraujantis, kad jos būtų galima dialogo pagalba spręsti. Jau turėčiau paskubėti, bet pirmiausia, čia noriu akcentuoti, kad socialinis dialogas yra esminė Europos socialinio modelis sudėlioji dalis. Kodėl? Kadangi buvo tas
Pirmas pasaulinis karas ir buvo suvokimas, jeigu mes neišmoksim taikiai sugyventi socialiniam kontekste, faktiškai net neužtikrinsim stabilumo. Tai labai greit praeisi, kada nelabai piknaudžiauti. Čia matote ir tie skirtingi lygiai, bet čia turbūt šitą auditoriją nereikia pristatyti. Tai viską žinote, kad yra įmonės lygmuo, tas basic, bazinis lygmuo, tai from the root, nuo šaknų, tada yra šakos sektorių susitarimai ir nacionaliniai susitarimai. Šiuo metu faktiškai pasaulyje tokių nėra. Kaip atrodo apriptis kolektyviniam sutartim, gal įdomu pažiūrėti, bet aišku liūdna, kad mes paskutinį vietoj, taip, bet yra šalis, kaip matote, Prancūzija, Austrija, Belgija. Ypač gerai įdomus modelis yra Prancūzija, žiūrėkite, kadangi jų profesinės sąjungos narių skaičius yra labai mažas, suprantate? O koks aukštas yra jas apripties, reiškia, tas rodiklis. Tai tas mums yra svarbu ir galima sakyti, vėl čia ne tiek pats faktas yra tarp kolektyvinės sutarties, svarbu pasitenkinimas. Piliečio pasitenkinimas, tame tarpe, aišku, darbdavio ir našumas mūsų ekonomikos kaip sistemos. Du veiksniai, visa kita yra dulkės. Ir visai į pabaigą, tai va tą, ką minėjau, aišku, gerbėmieji, yra du keliai, taip, reiškia, taip jūs patys matote, puikiai čia, kurie esate, žinote, yra du, yra tai, kad gali silpnėti, taip, ir gali stiprėti. Jeigu jis silpnėja, tai aišku, auga įmonių pelnai, tai geras dalykas. Bet silpnėja pasitenkinimas, gerovė mažėja, atitinkamai dalykai, kurie neigiamai veikia sistemą, kadangi, sakau, nevaldoma efektyviai. Ir iš kitos pusės, jeigu mes, reiškia, stiprinam, jeigu pavyksta surasti dialogus, tikrai neišstumti, reiškia, to konflikto iš savo anglies, aišku, auga saugumas, tame tarpe verslui, čia kiekvieną punktą reikia atskirai aptarinėti. Aišku, stabilumas dėl aukštesnio lojalumo, ypač dabar, kai trūksta darbuotojų, tai čia yra galia pagrindinė. Atitinkamai pasitikėjimas, mažesnės valdymo išlaidos, taip, grotas, matėte, kaip sureagavote, aišku, čia yra teisingas suvokimas ir tas efektyvumas, kurio visiems labiausiai reikia. Tai pirmiausias ir aukščiausias efektyvumas yra pasitikėjimo aplinkoje. Tokiu būdu, aišku, linkiu, kad tas dialogas mūsų šaly, faktiškai visam pasaulyje, būtų ko šviesesnis. Ačiū uždėmesį. Ačiū, profesoriau. Dar turime kelias minutės, tad norėčiau išnaudoti šitą laiką dar klausimams. Ir atidaryti tokią galbūt laisvą erdvę, ar ne? Tai nebūtinai prisirišti prie vieno pranešimo. Galima užduoti klausimus tiek Janinai, tiek gerbiamam Dariui, tiek profesoriui. Ar būtų tokių klausimų? Turime kelias rankas, tai aš prieisiu. Tai užduodami klausimą adresuokite jį asmeniu arba... Sveiki, esu Dalia. Norėčiau užduoti klausimą, to paties paklausti Norvegijos kolegės ir Vilniaus viešojo transporto direktorius. Šiek tiek buvo paliesta tema, kuri yra Lietuvoje iš tikrųjų labai jautri, tai darbuotojų galių stiprinimas dalyvaujant įmonės valdyme. Aš kiek suprantu, tai Norvegijoje tai nėra problema, tai tiesiog yra kasdienybė. Kodėl Lietuvoje vis dar bijama, kad profesinė sąjunga sustiprins savo galią dalyvaudama įmonės valdyme? Juk tai yra ir atsakomybės prisėmimas už įmonę. Jeigu profesinė sąjunga jau yra pasiruošusi prisimti atsakomybę ir turėti daugiau žinių, daugiau kompetencijų, teisingai padalinant pyragą, teisingai skaitant informaciją pateiktą darbdavio, ar tai yra blogis? Aš labai norėčiau, kad abu atsakytų. Yes, thank you for the question. I would like to say that in every board of any company, there's always an employer representative, always present at any board. So why is it good? It's very simple, because if you show the trust to someone that actually knows the company very well, if you invite them to participate in a decision-making process, they will reward this kind of trust because they know the conditions on the floor. They will feel associated with the company, they feel a stronger connection to the company, and they will feel a stronger connection to the result and to make the company prosperous. If you don't have any connection, if you're not interested whatsoever, if you're not invited to this decision-making process, why would you care? It's like in a family, you know, if you give your kid some kind of responsibility or something, he or she will be so proud delivering the results. If you decide everything for a person,
they totally lose the interest, they lose the encouragement, they will distance themselves. But the basic, I think the most important thing is that you actually show respect. Trust starts with respect. It's like respecting your child and trusting that he or she can make decisions even in a very, very, very small age. So we will always talk to small kids like that. You sit down. I have a 5-year-old, and I always, go down on his level when I talk to him, to talk to the eyes, not to talk down, from up and down, but to talk on the level. And that's the same way. We have to remember that employers and employees, they are on the same level when it comes to the social dialogue. We cannot say, employers, we're so much better, and we just gave you something that we decide. This is not how it works. To make a dialogue, trustworthy relationship, you have to treat the other party with respect. This is where it starts. Everything starts with respect. And you don't show respect. You don't show the respect by putting glitters on the wall and on the windows. You send all those small signs that you don't respect a person by distancing, by talking down to them, by pointing out all the small faults. You always start with yourself. What is it I can do to make this relationship better? What is it I can do best? What is it I can do more to bring it closer? Because we don't, conflict interest is okay, but we have to make sure that everybody loses if the conflict is very, going for a long time. Everybody loses if everybody's unhappy. We have to give something to receive something. You cannot just be super happy while the other part is miserable. This is not a relationship, just like in a marriage. You're gonna divorce each other if nobody's happy. Or if you're happy and the other part is miserable. So give them this kind of trust. And we also, what we have in Norway, we have at least one person, the main shop steward, which is totally what is called a Norwegian frikjøpt, which means it's bought from the employer. He or she receives the full salary, but the only job they have, the only responsibility they have is being a shop steward 100% of the time. That's the job, going around, organizing, working for the trade union. This is an important thing, but it's a change of mindset. It's a change of mindset to understand that I cannot win if she or he loses totally. We have to give something to receive something. So this is my answer, basically. We have to change the mindset. Thank you. Pilnai pritariu aš Janinai dėl pasitikėjimo ir apie tai, kad yra tarpusavio priklausomybė, kad turime kažką duoti, jeigu norime kažką tai gauti ir kad tą pyragą mes galėtume kartu auginti. Kalbant apie atsakomybės už įmonės veiklą ir rezultatus, bet kokiu atveju vis tiek tai yra atsakingas, yra įmonės vadovybė, įmonės valdyba. Ir tai nors ir ką sakoma, kad profesinė sąjunga nori prisimti atsakomybę, tačiau tos atsakomybės jie negali prisimti. Nes už įmonės rezultatus atsakingas yra įmonės vadovas. Kalbant apie tai, į kokią įtaką ir galią gali turėti, mūsų įmonės valdyboje yra pozicija darbuotojų atstovas. Jinai dar vis yra laisva ir dėja, tačiau nežinau, nepavyko tos pozicijos užpildyti, nors ir buvo su profesiniam sąjungom prieš tai iki manęs dar kalbėti. Iš naujo bus skelbiama atranka, tikrai kviečiame dalyvauti ir teikti savo kandidatus tam, kad galėtų valdybos lygmeniu įmonę atstovauti darbuotojų atstovų. Kalbant apie sutartis arba, tarkim, tą, ką aš miniu galios turėjimą, aš kalbu apie, tarkim, dalyvavimą įmonės valdyme operacinėme lygmenyje. Tai ir profesinė sąjunga mūsų atveju tą siekia, tai kad būtų visi aktai teisiniai praktiškai suderinti, jeigu mes kalbame apie kažkokią optimizaciją, jeigu mes kalbame apie proceso keitimą ir taip toliau, kad įmonė yra paralyžiuojama be profesinės sąjungos suderinimo, to nėra. Tiesiog įmonė tada yra užšaldoma toj situacijoje ir mes negalime to pyrago tada auginti. Ačiū.
Ir taip pat turime klausimą dar gale. Tai irgi taip pat prašysiu uždavus klausimą adresuoti, kas turėtų atsakyti. Raimundas, noriu padėkoti vis dėlto Vilniaus viešojo transporto atstovui Dariui. Ne kiekvienas šitokia konfliktinė situacija iš tikrųjų išdrįs ateiti ir kalbėti čia. Tai yra pagarba, iš tikrųjų, ir aš paplojau po jo pasisakymo, vien todėl, kad tai yra drąsu stovėti čia. Dalia uždavė klausimą, kokį aš norėjau panašiai užduoti. Mano klausimas būtų skambėjęs dar biški kitaip, nes kai buvo prezentacija, kalbėdamas, kodėl blogai yra su profsąjungom, pirmas klausimas ir buvo: profesinės sąjungos nori dalyvauti valdyme. Tai kodėl tai yra numeris 1 problema jūsų įmoniai? O Norvegijos atstovės norėjau paklausti kito klausimo, labai paprasto: kaip dažnai Norvegai streikuoja ir kada paskutinį kartą buvo streikas? Kas norėtų atsakyti pirmas? Diana? Tai aš savo kaip ir atsakymą prieš tai pateikiau apie tą galios turėjimą. Tai yra, tam turi būti, kad bendradarbiavimas ir kiekvienas turi siekti, sakykime, to pačio įmonės gerovės ir tvarumo. Tačiau tai ne bet kokią kainą tas turi būti daroma. Ne bet kokią tas kainą. Kodėl blogai yra, kad profsąjunga būtų buvo klausimas? Prašau? Kodėl blogai, kad profsąjunga dalyvautų įmonės valdyme? Aš nesakau, kad tai yra blogai. Mes kalbame. Tik tai mano galbūt žinutė, gal netiksliai buvo pasakyta ir aš kalbėjau apie tai, kad operacinėme lygmenyje, kalbant apie tai, kad kaip darbuotojų atstovas valdyboje, tai nematau, čionais yra prasme, tai reiškia, ir ten yra geriausiai būtos atspindima ir suprantame tiek ir bendras paveikslas, kur įmonė yra ir ko siekia, turbūt greičiausiai ir suprastų tos ir įmonės tikslus ir siekius ir galimybės. Kodėl jūs nepakviečiate? Aš kaip vadovas turiu tam tikrą savo kompetencijas, valdybos narius renka akcininkas, tai tą reikėtų suprasti. Ačiū. Yanina, do you remember the question? How often does the strikes happening in Norway? It's like, I know the last one, but otherwise I had to Google, so now you understand how often they happen. So the last one was actually for 3 days ago, and it's been, warned. It's just 3 hours during this and this time, so it's very regulated. Yeah, and it's mostly with buses and trains, like for 3 hours during this day. Before that, it was in 2020 with what is called, not the bodyguards, but the people standing in the nightclubs allowing someone to come in, something like that. It lasted actually for 5 days, and they were striking right in front of our building, LO. And like I've mentioned, it's very regulated. Which in France, the industrial auction take place, I don't know how many per week they have, maybe 3 or 5 per week. So we have like 3 or 5 or like 4 years or something like that. But they're very regulated again. And this is the last measure, but it's very respected from the employer side. They get the full payment, they get like everything, they don't lose anything at all. And the employer really respect this kind of right. So what was the follow-up on that? What was the take? Question was about how often it not often at all, if you think about it. No, but it's normal, and it's normal, but it doesn't happen very often. But it's mostly warned. For example, like for some in May, we were warned that the kindergarten teachers would probably get on strike if they will not be reaching the agreement. But the reason it happened, this is because this is the fourth year now, right? How react to society? We have to respect it. It's very important to respect, to show our solidarity. We have to show the solidarity because it's a part of our society. We show the solidarity. I mean, I would probably have to have my kid with me to work or anything, and everybody else, and it's okay. It's okay. He would be sitting there, drawing his pictures or whatever in my office. We have to respect it because this is what we've been fighting for. And like Darius mentioned, if we have to agree with the trade union on every step, yes. You have to agree with the trade union because they are the employers that are going to implement this step in the company. If they don't have a say, how would they feel this ownership? You don't feel ownership to something that you've been imposed from above, but you do feel ownership
and you want to contribute if you had to say something. So even if it takes time, in Norwegian are known for, taking a really good time into the things. But when we first start the process, it's really thought through. We don't stop, because the process has been really thought through in a very, very, detailed level. So then when we implement, we already agreed on everything. We already agreed on the basis, and then we just go. So it's very important to use good enough time on the process of implementing new things to make sure everybody is on board. And it's about everything. Every company uses lots of time, and even explaining to a single employer that if they don't understand what is going to happen in the company, what kind of new things, new technologies, or maybe some shifting in some direction in the government, in the governing of the company. They take the very good time to make sure everybody understands what we're going to go through. We take the time which is necessary, because then we know, then we start the process and we go very quickly. So it depends on what you choose. Either you say, you do like that, you go like that, and then you have the employers that are not happy, talking to each other, talking to the public, talking to the newspapers, talking to somebody outside, ruining the reputation of a company. This is what you have. Okay, maybe you run very quickly in the beginning, but then nobody's running with you. Thank you so much, Janina. Yeah. Mes dar turime laiko paskutiniam trumpam klausimui, ar yra? Jeigu galima, ne klausimą, tai komentarą truputėlį pasakysiu. Nors buvau čia truputį užsipulta, bet gal pasakysiu taip, kad labai dėkoju kolegai iš Norvegijos iš tikrųjų už pasakojimą. Mes turime tokią problemą Lietuvoje, kad mes labai daug kalbam apie skandinavišką modelį. Daug kartų kalbėta ir dalintasi, ir pasakota tiek profsąjungoms, tiek darbdaviams. Bet problema yra tokia, kad pagrindas to modelio sukūrimui buvo ginkluoti streikai ir klasių kova. Buvo tokie baisūs sušaudymai darbininkų tiek Švedijoje, Norvegijoje ir panašiai, kad teko sustoti abiem pusėm ir pasakyti, kad jūs įsipareigojo daugiau nestreikuot, mes įsipareigojom kaip valstybė niekada nepakelti ginklų. Buvo labai griežti įstatymai priimti. Lietuvoje tai neįvyko. Ir ką mes turim dabar? Mes turim daugybę metų darbdavius kalbančius apie socialinį dialogą, piešiančius, kaip tai yra gražu, akademikus ateinančius kalbėti apie tą patį ir paneigiančius, kad tai ateina iš klasių kovos ir panašių dalykų. Suprantat, tai yra ydinga praktika. Reikia ją vis dėlto grąžinti iš pradžių. Ir ką mes matom? Daugybę metų kalbėjimo ir įtikinėjimo socialinio dialogo naudos. Ar ne? Darbdaviai ateina ir mums aiškina, kaip tai yra gerai, kaip yra gerai socialinis dialogas. Bet kai mes turime pirmą streiką privačiam sektoriui, Achemui, šiais metais, ką mes pamatom? Kad yra ta valdžia, kuri stovi už darbdavio šiuo atveju, niekas neįvyko. Ta prasme, dėl šito daugybės metų kalbėjimo apie socialinį dialogą ir fantastišką skandinavišką modelį, kuris yra grįstas pasitikėjimu, man tai yra fantastiškas tas modelis. Ta prasme, ekonominės demokratijos modelis, kai darbuotojas lygiavertiškai dalyvauja įmonės valdyme, kai mes netgi tai pasakom Lietuvoje, yra juokiamasi, nes darbdaviai sako, kad valytoja nėra kompetitinga suprasti, kas ją yra geriau ir kas yra įmonei geriau. Ir visa tai yra priimama kaip ekspertinė nuomonė, kurią mes turime gerbti. Bet realiai, ką mes pamatėm, kai įvyko streikas, jisai pralaimėjo iš karto, dėl to, kad tiesiog nebuvo nei visuomenės palaikymo, nei valdžios. Ta prasme, niekas jo nepalaikė, ar ne? Taigi, kodėl? Dėl to, kad nebuvo to pirminio konflikto. Nebuvo pirminio konflikto, nuo kurio galima atsispirti, kad galima būtų pasakyti, mes nenorim šitos situacijos. Ir aš nesakau, kad reikia dabar tą konfliktą daryti, bet mes turim susimastyti, ar įmanoma be šito pradinio išsprendimo kažką toliau padaryti. Tai ta prasme, tas socialinis dialogas ir tie modeliai, jie yra ore pakabinti, mes neturim pagrindo, mes neturim patirties, kodėl reikia daryti kitaip. Ačiū labai. Tai kaip konferencijos pavadinimas byloja, misija įmanoma. Regis po visos dienos ir pranešimų
Nežinau, kokį čia dėti ženklą ar klaustuką, nes čia atrodo kaip teiginys, bet atsiranda vis daugiau klausimų. Ir tuos klausimus, prašau. Ir tuos klausimus mes aptarsime būtent po pertraukos. Labai kviečiu visus prisijungti ir sudalyvauti. Be 15:01 bus pasirašomas susitarimas tarp dviejų organizacijų. Lygiai taip, kaip vyko prezentacijoje pas Janiną apie organizacijų bendradarbystę ir pokalbį, tai tam tikra pradžia bus jau grįsta ir šiandien. Tai gražios pertraukos ir... Visgi 1 valandą, kadangi nusikėlėm. 1 valandą. 1 valandą grįžtame čia pasirašyti. Ačiū dar kartą visiems prelegentams ir visiems uždavusiems klausimus. Iki greito.